aiškiausia. Švieteristas istorijos. Pamenu, griebdavos jėtis dar jaunas, į kalbos turnyrus mesdavos stačia galva, karštakošis riteris. Dievas tada nerūpėjo. Dievas visad buvo pralaimėjimo dievas, sulinkęs po bitų beveido, gailestingas luošiams ir nevykeliams. Išplėtę šnerves, uosdavau žirgo prakaitą, šviežio mėšlo kvapą pramaišiui su garuojančiu krauju, dar nesupančiotas šeimininiais pančiais. Nepakeldamas antvežio, perverdavau žvilgsnių gražiausią šviesą plaukę, žinodamas, šiandien jį bus mano. Sėklo papilvėje tvinksėjo stipriau negu širdis. Negalvojau apie viso gyvenimo moterį. Buvau karys, nuo lūpų dar nenužiūvęs barbaro kraujas, šiaurinių vėjų nugairintas veidas, kiek pablyškęs, išsilgęs saulėtų kraštų. Su džiaugsmu priėmiau žinę apie kryžiaus žygį pažadėtąją poezijos žemę. Buvau jaunas ir durnas, turėčiau dabar pasakyti. Išėjau karan už tą patį pralaimėjimo dievą.